Sveiki, mėly bičiuliai, su jumis sveikinas jaunimo naujienos. Norėčiau padėkoti visiems, kas prenumeruoja kanalą, pasidalina vaizdo įrašais, juos pakomentuoja ir paspaudžia patinka, nes tai yra didžiausias paskatinimas kurti toliau. Pakeliaukime šiek tiek erdvėje ir palyginkime šių erdvių nuomonės apie situaciją. Neseniai kariuomenės vadas buvo sakęs, kad dabar mes turime sukariauti savo karą su tolygiu priešininku ir Rusija yra tas priešas. Taip pat vyksta akcija Radarom, kur žmonės gali aukoti pinigus ir už paaukotas lėšas bus įsigijami dronai ir antidronai skirti Ukrainos kariuomeniai. Konservatoriai siūlo parduoti valstybinę žemę, o gautus pinigus skirti gynybai. Baltijos šalis atsijungė nuo Brel elektros žiedo, todėl šios šalis nebeturės sąsajų su Rusija ir Baltarusija. Žodžiu, noras būti konflikte yra pilnutėlis. O dabar nusikelkime į kitą erdvės vietą. Jungtinių Amerikos valstijų prezidentas Donald Trump pranešė, kad trečiadienio rytą telefonu kalbėjo su Rusijos prezidentu Vladimiru Putinu. Pasižiūrėkime, apie ką jie kalbėjo. Ką tik turėjau ilgą ir labai produktyvų pokalbį telefonu su Rusijos prezidentu Vladimiru Putinu. Aptarėme Ukrainą, artimuosius rytus, energetiką, dirbtinį intelektą, dolerio galią ir įvairias kitas temas. Abu apmąstėme didžiąją mūsų tautų istoriją ir tai, kad taip sėkmingai kartu kovojame antrajame pasaulinėme kare, nepamirždami, kad Rusija prarado 10 milijonų žmonių, o mes taip pat praradome tiek daug. Kiekvienas iš mūsų kalbėjome apie savo tautų stiprybės ir didelę naudą, kurią kada nors turėsime iš bendro darbo. Tačiau pirmiausia, kaip abu sutarėme, norime sustabdyti milijonus mirčių, kurios žūsta per karą su Rusija ir Ukraina. Prezidentas Vladimiras Putinas netgi panaudojo mano labai stiprų kompanijos šūkį sveikas protas. Mes abu juo labai tvirtai tikime. Sutarėme dirbti kartu labai glaudžiai, įskaitant apsilankimus vienas kito valstybėse. Taip pat sutarėme, kad mūsų komandos nedelsdamos pradės darybas ir pradėsime nuo to, kad paskambinsime Ukrainos prezidentui Zelenskiui ir informuosime jį apie pokalbį, ką aš dabar ir padarysiu. Milijonai žmonių žuvo kare, kurio nebūtų buvę, jei būčiau bezprezidentas, tačiau jis įvyko, todėl turi baigtis. Daugiau gyvybių neturėtų būti prarasta. Noriu padėkoti prezidentui Vladimirui Putinui už jo laiką ir pastangas susijusias su šiuo kvietimu ir už tai, kad vakar vakare Baltuosiuose rūmuose asmeniškai pasveikinau Marką Fogelį, nuostabų žmogų. Tikiu, kad šios pastangos bus sėkmingai užbaigtos, tikiuosi netrukus. Tai štai, dvi skirtingos erdvės. Viena galingiausių NATO valstybių ieško būdų, kaip susitarti dėl taikos. Viena mažiausių NATO valstybių ieško būdų, kaip toliau išlikti konflikte. O ką jūs, brangūs žiūrovai, galvojate apie Donald Trump poziciją? Savo nuomonę galite palikti komentaruose. Iki.